95 metais pasirodė pirmoji jūsų poezijos knyga, jau savarankiška jūsų paties knyga. 20 metų jūs esate poezijoje. Kodėl? Na, iš tikrųjų, tai biografiškai, tai 30 metų. O, dar jeigu skaičiuotų pirmą publikaciją 87-aisiais moksleiviai. Bet aš skaičiavau nuo knygos. O, nuo knygos taip, yra jau 20. Kodėl? Todėl, kad apsukus didesnį ar mažesnį ratą, be jos kažkaip neišeina būti. Ir joje yra viskas, ko tiesiog reikia kasdien, paprastai sakant. O gal galėtumėte pasakyti, kas yra tas judėjimas svetimi, kuriam jūs priklausote? Ir man visada įdomu, kai kažkam žmogus priklauso. Pasakykit keletą žodžių, kas tai yra, kiek jums tai svarbu, ar tai yra formalus dalykas, ar tai yra vidinis, ar poetui smagu į kažką įsitverti, ar kaip jūs pasraktuojate tai, kad jūs rašote, kad priklausote grupė svetimi. Nu, čia, ir kodėl svetimi? Tai čia atskira istorija, turbūt, gal kas žino, gal kas nežino. Sena ir tuo metu mums buvo labai svarbi, kai vadavomės iš anos santvarkos į šitą, kai buvo nepriklausomybė ir kai vadavosi poezija iš Brazdžionių ir kitų dalykų, atsiprašau, Brazdžionių. Tai tuo metu mes buvom svetimi tiems visokiems kitokioms poezijoms ir tuo metu tai buvo labai svarbu, tai buvo, nu, kaip tapsmas savęs mūsų jaunų universitete ir aplink Sarbievijos beržą. O dabar tai yra smagi praeitis, kurią mes pašmaikštaudami anonimiškai pakartojame knygoje svetimi po 2014 metais. Ar jūs visi išlikote tie, kurie buvote pradžioje, ar ta sudėtis keitėsi, jūs nutolot, suartėjo, kaip funkcionuoja kūrybinė sąjunga, man neformali? Tai ji taip ir funkcionuoja, taip neformaliai ir, sakykime, nelabai organizuotai. Valdas Gedgaudas jau išėjo į anos pasaulius. Liutauras Lešinskas, nepatekęs į pirmąją svetimų antologiją, pateko į antrąją. Ir daugiau ar mažiau suartėjom, nutolstam vieni nuo kitų, bet jeigu padarėm tą knygą, sudėjom knygą svetimi po 20, tai kažkiek mus daugiau ar mažiau traukė kažkas. Mes visada klausėm poetų, o kaip su kitais žanrais? Štai sėdi Mindaugas Nastaravičius, kuriuo aš tikrai klausiu, kaip jam sekasi sutarti su dviem mūzom, tai dramaturgija ir poezija. O jūs vilioja kas nors į pašalį? Ar jums ta poezija yra kaip, na, kažkoks cinamonas šiam gyvenime? O iš manęs pavogė fotoaparatą. Antroji mūza yra fotografija, o dar viena mūza, kuri su kuria bandau draugauti, tai ta pati su kuria draugauja Mindaugas Nastaravičius ir Povilas irgi draugauja. Tai aš nežinau, ar man pasiseks. Tai, kas netelpa į poeziją ir galbūt ten drama, komedija, pjesė ar kažkas tokio, galbūt tai su ta bandau draugauti. Kiti žodžiai tariant, galėtume sakyti, kad šalia poezijos arčiausiai teatras, o sunkiasvorių žanras, sakykime, romanas, proza, kodėl tai nevilioja? Nežinau, čia turbūt čia yra, kaip sakant, arba iš aukščiau įsiūta programėlė tam tikrą, arba reiktų klausti, kaip tiem, kurie rašo prozą, kaip jie tą taip ilgai tą įtampą išlaiko, parašo ir kai išeina į tą romaną didesnės apimties kūrinį, kada ir kaip ir kokie jie sugrįžta čia. Aš norėčiau tada prie vyno, po vyno ar kada nors paklausto. Tai žodžiu, man pavyksta išeiti neilgam ir, taip sakant, ir gana greitai sugrįžti, o prozai tokių reikia tų dalykų. Ar jūs skaudina kaip kūrėja tai, kad poezijos vis dėlto kasdieninėme gyvenime vis mažiau? Na, aš pateiksiu tokį kaip ir tarptautinį pavyzdį. Vienas poetas pasakė, kad patikrino Frankfurto oro uosto knygynus ir nerado nei vienos poezijos knygos, nei klasikinės, nei šiuolaikinės. Ir iškėlė klausimą, ar žanras nemirė. Lietuvoje mes irgi jau iki nuobodulio kalbame, kad tiražai mažėja. Kaip jūs reaguojate į tą situaciją? Jūs jį skaudina, ar jūs esate visiškai abejingas? Nei skaudina, nei abejingas. Poezijos gyvenime tikrai nemažėja. Gyvenime, ne knygynuose, ne žmonių namų lentynuose, gal kai kurių. Tai poezija yra kiekvieną akimirką. Tai čia aš tiesiog
atsinešiau pajokavimui visai nepatišką knygą. Čia Imanuelio Kanto yra grynojo proto kritika. Jūs žinojot, kad sėdėsit šalia filosofo, tai atsinešėt Kanto? Ne, tiesiog žaidimas gimė galvoj toks, kai jūsų kolegė Lolija pasakė, kad aprangos kodas yra džinsai su Kantu. Aš pagalvojau, kad žodžiu, džinsai taip, Kantas, nu, džinsas su Kantu sudėtingai. Tai atsinešiau Imanuelio Kanto tą grynojo proto kritiką, o į tą knygą, kurią išleisite, kuri bus išleista, pateks eilėraštis, vienas iš vaidmenų apie Kantą, kaip Kantas, kaip džinsų Kantas arba Kantas tampa poezija. Tai va, poezijos gyvenime tikrai yra kiekviena akimirka.